rytas, laba diena, labas vakaras. Taigi, iš pat ryto galima pradėti su tokiu dalyku. Daug kas sako man, kad prieš kameras aš būnu visiškai kitas žmogus. Tipo vlog Aiva, o realiam gyvenime būnu Aivaras, ta prasme, normalus paprastas žmogus, o prieš kameras būnu visiškai kitas. Ta prasme, galbūt tai yra tiesa, bet nežinau, ta prasme, aš pats kartais nejaučiu to, bet kartais tikrai žinau, kad bandau išlikti labiau pozityvus ir žinoma nevartoti tam tikrų žodžių, kurių nereikia vartoti ir kažkas panašaus, tai nežinau, kodėl tada aš tampu kitoks, bet tiesiog. Tai viskas jau gaunasi, tai viskas persitikė, todėl atsiprašau, jei kažkam tai kartais nepatinka, bet taip jau yra. O šiaip, pabandykime tą prasme, būti Aivaru šiandien. Aišku, abejo, ar pavyks dėl to, kad aš pats dabar jau jaučiu, kad aš kalbu pozityviau biškiai automatiškai visą laiką, toks gyvesnis balsas ir aplamai tiesiog žvalesnis būna prieš kamerą visą laiką, bet, nu, tokiu aš esu, todėl čia jau neišėjus būti normaliu, to prasme vis tiek būsim vlogą, va. Šiandien atsikėliau, čia raudona belė kaip, nes pasi, kas yra per daiktas, bet visas rado, todėl reikės pastepti kremų paskui, o šiaip dabar galima nusideginti veidą. Kiekvieną dieną tai darau, ta prasme, kartais degina belė kaip, a kartais taip švelniai. Bet kartais taip duoda taip, ir tada praeina. Čia sakė, per vienas namuose būna tas. Kodėl aš tai būtent darau, tai kad ne taip veidą išbertų. Ir aplamai, pastebėjau, kad kai taip degini, labai daug nusivalo šitų, pamiršau pavadinimą, nu kai žodžiu, kai veidas labai susausėja ir tokia baltė atsiranda, tai vadas labai stipriai nuvalo ir paskui veidas netaip susausėja, kartais tai dar labiau susausėja, bet dabar nežinau net kaip atrodo, todėl labai baisiai atsiprašau. Aš šiaip realiai tvarkausiu, tai fuck kiekvieną mėlą dieną, ginai atsikeli, lengvai pasportuoji, lengvai ten apšilimą tokį labiau gardžiau padarai tenai, tada nu nusiprausi, sutvarkai plaukus pirmiausia, veidą, nu ir šiaip tada pasilupinė visas, apsirengi tvarkingi ir judi. Pradėti savo dienos. Vėl taip yra? Nežinau, tiesiog taip pripratau aš jau nuo labai senai ir man tai patinka. Tai va, šiaip dabar galima užkasti biškiuką, nežinau tiksliai ko, nes šalietuvas kaip ir pilnas, kaip vis laikas savaitės pradžioje. Todėl, kad čia valgyti net neįsivaizduoju. Ta prasme, čia jau beveik suvalgiu viską vakar šitą visą indelę, čia tik beliko daržovės. Šitą paliksim pietum. Čia irgi pietum rytoj, o čia šitą vakar galvojau valgysiu, bet taip ir nebesuvalgiu, nes labai vėlai pradėjau žiūrėti Walking Dead, tai išliko, tai reikia šiandien arba rytoj suvalgyti. O pusryčiam aš galvoju, reikia gal inšaut va šitų dalykėlių, tai yra sūrelių ir jogurtukų. Daug kas pasakytų, kad tai yra nesveika, bet anksčiau rytais valgydavau labai daug, o dabar pradėjau valgyti labai minimaliai, net nesinori, todėl bent jau kažką užvalgau, kad geriau jaučiausi. Sustvarkiau? Taip, 100% tobulai netrodo, bet svarbiausia jaučiuosi gerai, kai sustvarkiau savo veidelį, ta prasme, visą laiką man reikia sustvarkyti, kad aš galėčiau pradėti savo dieną tvarkingai, kaip ir kalbėjau. Tai va, o dabar galvoju, ar man pasidaryti 3 viename, ar kavos, ar arbatos, ir tada suvalgyti su kažkuo, ar ne, va tas klausimas, va tas dalykas man neduoda ramybės. Taip, žinau, jums visiškai tai nerūpi, bet šiandien bus tokia diena, draugai, todėl susitaikyti su to, jei jiems nepatinka, Aivaras tiesiog kalbo su jumis. Bye bye. Nes taip jau yra. Tiesiog, va. Grinai, šiandien bus toks epizodas, kad filmuoju, ką reikia filmuoti ir viskas. Taigi, cukrus dar turim? Na, jau nebedaug. O kur dingo mano cukrus? Ašgi buvau šiaip pilnu prispylęs ir nenaudojau jo. Nei vis suprant. Ta prasme, kartais dingsta kempinės. Dabar cukrus. Aišku, cukrus turim visą pakelti, bet zin, bet aš buvau pilna prispylęs ir aš kai barakė būnu, tai aš beveik nekart negeriau kavos ar kažkas panašaus, tai yra įdomiausia. Bet taip, kavos tikrai nenoriu dabar, reikia man va, pasidaryti 3 viename ir bus labai gerai. O dabar kur mano padelis? Štai kur klausimas. Va, kur mano padelis? Aš irgi šiandien laiko tikrai turime normaliai, dėl to, kad paskaitas nuo 12 valandos, todėl aš jau taip žaidžiu vadinamai su savo maistu ir su savimi ir su jumis. O po to, po paskaitų grįžę, turėsime mokytis rytojaus testui, todėl aš noriu šiandien va. Perti tą pozityvą, tą tokią kaip ir savo dieną, trumpai jums ir viskas. Šitą arbatinuką man davė mačiutės, ta prasme, jei žiūrėdavo kaimo epizodus, turėtumėt atsiminti šitą arbatinuką. Norite pasižiūrėti tos epizodus, tikrai siūlyčiau jums, o šiaip, vis tiek žinau, kad mačiutė žiūri šitą epizodą, tai
Labas. Kalbant, tai keista, kai daug kas iš pažįstamų, ta prasme, iš giminių mane žiūri. O tas man kartais labai keista būna, ta prasme, nu kam, bet ta pačiu internetas laisvas, kas ką nori, tas žiūri, aš tiesiog kuriu jums visiems, kad galbūt pakelti jums nuotaiką ir žinoma, petyti savo dieną ir tiesiog turėti kažko pakalbėti biškį daugiau. Toks neskanus šitas, palaizėjau biškį, tai taip, ajajaj. Wow, Lidl surealiai nesavą logotipą užklijavo čia. Aš dariau savo pavalgyt mažiuką tokį. Ta, draugai, dabar pavalgam ir tada pakalbėsime dar apie vieną tokį dalyką. Tai yra skaičius 730. Ilgai galvojau realiai. Ta prasme, daug svaršiau. Šiandien sapnavau irgi. Dažnai aš apie tai galvoju jau. A tai nėra labai gerai, ta prasme. 730. Reiškia, kai pasieksime 2 metus non-stop filmuojant savo dėlį epizodus. Ir tai yra nuostabu, ta prasme, žiauri gražus dalykas, žiauri geras. Nuotykis buvo ir kol kas dar vyksta. Viskas yra labai gerai ir mes tikrai pasieksim 730, čia be abejonės taip tikrai bus. O toliau tikslas, kaip ir kalbėjau, tipo 1000. Bet su laiku viskas pasidaro taip, kad ne dėl to, kad negali, sakykim, filmuoti 1000 epizodų. Gali filmuoti 1000, gali filmuoti 2000, nesvarbu kiek, gali kiekvieną dieną kurti ir beleką įkelti, čia yra normalu. Bet tiesiog daugelis jūsų sakė ir pas daug galvojau ir panašiai, kad grinai tiesiog noris judėti pirmin ties savo gyvenimu, ties savo kūrybą ir ties visais kitais dalykais. Ir dėl epizodai tai yra tiesiog viena kelionės dalis, kuri pasibaigs vienu ar kitu atveju kada nors gyvenime. Aišku, nesakau, kad tai baigsis dabar, nesakau, kad tai baigsis greitai, nesakau, kad tai baigsis ant 730, ant po 730, bet tai baigsis. Ir tiesiog, vienas žmogus man pasakė, sako, kad galėjau pradėti ruošti savo visą visuomenę, tai pabiškį, kad jie žinotų, kad visą gyvenimą tai nesitęs. Todėl štai mes esame čia, su šiomis visomis mintimis, kad grinai kūryba nestos, bet vlogai pasibaigs vieną ar kitą kartą ateityje. Bet tai nežinia, kada bus, mes tikrai dar kelsime kiekvieną dieną. Galbūt kelsime tokio tipo, kad mes tiesiog grinai tiek kad kalbame. Galbūt kelsime kažką tai daugiau, galbūt kažką prašiau. Galbūt, nežinau, kaip kas bus, bet dar nepulkite išvadas. Ir pasakysite, kad dėl epizodai dar bus, kokie jie buvo, tokie jie ir išliks. Nieko ties tuo dabar tikrai nekeisime, nes tai yra autentika vadina mane. 730 dienų, tas pats per tą patį pertikimas su kartais skirtingais dalykais, todėl tai galbūt yra gerai, bet žodžiu, po 730 nežinia, kas bus. Ai, matysim, o šiaip dar toks vienas kitas dalykas prieš pabaigą, kad epizodai dar tikrai bus filmuojami ir viskas bus gerai, o po 730 galbūt kažkas pasikeis arba ne. Ir tavus tema nežinau, kokia bus. Galbūt tiesiog lysime kažkur į YouTube ar kažkas panašaus, a gal ir nieko, vėl bus tiesiog va, pamparsta diena ir viskas, matysime. Siūlykite, jei norite, kad apie kažką pakalbėčiau, kažkas panašaus. Tikrai būtų labai gerai išgirsti jūsų nuomonę ties viskuo. Aišku, abejo, ar dar žmonės žiūrite šitą minutę, bet galbūt. Tai va, draugai. Peace out šiandien. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ši frazė gyvuos visą laiką, niekad viena nepasikeis. Pabaigos ir pradžios galbūt tobulės, bet ši legendinė frazė pas mus epizodas visą laiką išliks. Bye bye, draugai. Bye bye.